Taip, tai šiandien kavutė balta, naminė, nenaminė, iš pupelių, Afrikos. Žinau, biškį sugadinu kavą su tuo kondensuotu pienu, bet biškį saldžiau. Na ir šiandien truputį kitokia pusryčiai. Turim vietinių bandelių iš krautuvėlės. Tokių turim. Ir dar paėmiau spurgų. O jau bitė prisistato. Tai va. Nu, kaip patys matėte irgi iš drono kadrų, Osorno viršukalnė dar tokia apėjus debesim. Ir klausimas, ar čia šiandien kažkas pasikeis, bet ryte lijo, dabar išsigiedrino visai. Panašu, kad vištiena viduj. Puje huje, ugnikalnis. Čia tik vaikai klykoja, tai mane biškį erzina jau. Jau laikas traukt iš šito kempingo, tai va, rytoj bus įdomus ugnikalnis vien tuo, kad jisai pasižymi labai labai dideliu krateriu. Krateris siekia 2 km, tai realiai dvigubai didesnis negu Čaitena bus. Tai. Ir neatskaitomas vienas gražiausių ugnikalnių pietų Čilėje. Puje huje. Aukštis nėra didelis, 2 km. Ir užlipimas yra apie 3-4 valandas. Tai matysim. Man iki obiškai yra atstumo. Tai arba šiandien vakare išvažiuosiu iš čianais ir kažkur apsistosiu tenais. Arba rytoj anksti ryte išvažiuosiu iš čia. Tai matysiu. Tai va, šiandien tokia dienelė gavosi, tai tvarkymuose, tai elektronikos krovimo, aš esu nemažai elektronikos šiandien pasikrovau ir panašiai. Vlogą kol susimontavau ir galvoju, nu, reik varyt pažvejoti. Čia tas vyrukas man parodė vietą, kur jisai pagavo tų pėtakių, nu, grubiai ten parodyt vietą, sako, čia turėtų pagauti. Nu, gerai, galvoju. Tai dabar dar truputį laiko turiu, nu, jau vakarėja. Ir šiandien norėtųsi išvažiuoti už kempingo ir atvažiuoti iki kito ugnikalnio vietos starto. Tai šiandien planas vakare išvykti ir būti tenais už 2 valandų kelio. O čia žvejybos vieta už 10 minučių. Šalia čia upė yra. Pabandysim pamėtyt, ką žinau, gal kas skiptels. Toks va tas 10 minučių kelias. Toks gražu, sakyčiau. Jo, lafa. Gražu čia nais važiuoti. Aišku, paskui jau, kai paliksiu šitą regioną ir šausiu autostradą link Santiago vėl, bus pakankamai niku. Dabar va dar reikia pasimėgauti kalnų apsuptim. O, kokia upė. Stipriai. Big river. Va, ten basinėlis. Ir ten kažkur galima kažką pagauti. Pabandyti, pamėtyti. Aš kaip visą laiką žvybą nededu vilčių, bet man vien jau bairis tokia egzotiška upė pažvėjoti. Parodžiau mepsiukus tam vyrukui. Trečio dydžio, aš turėjau trečio ir ketvirto, sako, šiaip tenais tokioje upėje reikia ketvirto, penkto dydžio. Tai tas sako, kur turiu aš ketvirto dydžio, sakė, gerai. Mėlyno atspalvio, sakė, spalvos geros. Va šitas. Sakė, neblogas. Šitas sakė, biški mažokas. Nu, bandom prieit prie upės. O, atsiminiau, kad batai labai lengvi. Po tų žygio batų, tai šitie tokie lengvučiai atrodo. Okei. Okay. Aišku, idealiau man būtų net anoj pusėj būti. Aišku, ne Dunojus, bet tokia srauni. Ir žydra. Tai va, srovė eina taip. Neša visą mailių, žuvytės. Ir tada srovė apsisuka. Ir tam basinėlį laukia.
trautai ir tada bum, griebė. Man idealiausia būtų anoj pusėj būti, bet aš ten neatsidūrusiu, čia srovė per didelė, gal man tiesiog paeiti tenais, kur ramesnis, va, ramesnė zona, ten gali kažkas būti. Čia per daug intensyvu. Nu čia kur kas ramesnis basinėlis, ten pagrindinė srovė, ir čia taip biškai atrodo apsisuka ir ateina, tai čia gal kažką ir raščiau, pabandom. Įdomi atrodo, srovė taip eina, bet kai aš jau traukiu čianais, mepsą neša ten tiesiog. Toksai užburtas ratas. Neatviniot nereikia, pats dirba mepsas. Lemba. Nu ir vsio, be mepsiuko, reik dėt kitą. Nu, panašu, kad man geriau sekasi kopti ugnikalnius nei žvejoti. Arba geriau važiuoti dviračiu negu žvejoti. Arba geriau plaukti baidarę negu žvejoti. Jo. Nu, bet taip jau yra. Štai tos orno kaip gražiai atrodo. Atsivėrė. Kodėl negalėjo toks būt vakar? Ot. Nu. Nu, kur pietakiai? Davai. Kiek aš čia laukt galiu? Man vieną užtenka, kad ir mažiuko. Nedaug juk, prašau. Bet jau čia kokį dešimtą metimą neima, tai vadinas gal čia nėra tiesiog. Arba šitas auksinis mepsas jiems nepatinka. Bet gal nieko. Blemba, ten žiauriai gerai lankėlė. Bet vieną pusę aš niekaip nedasigabensiu, manau. Čia nutraukiu mepsą. Paėm dar toliau. Va ten labai gerai būtų.
Jo. Gal perbrist upę? Gaila, baidarės neturiu. Tai pasikeisim apsą. Na, bet kokią atėjo. Ačiū žūkliui. Už įrangą. Na, pabandysim pagauti. Nu, toliau einam paieškot, gal dar kažką atrasiu. Nes čia toksai nesusidaro baseinas, čia nestovi tie upėtakiai. Plius akmenis. Tai nutrauksiu mepsą vėl. Ne, per didelė srovė. Nestovė čia ta žuvis. Bet vanduo koks skaidrus. Ne, nu sunkiai, sunkiai čia. Ne ta upės pusė. Ten geriau. Aišku, čia kaip sakoma, blogam šokėjui ir kiaušai trukdo. Tai nenoriu labai teisintis, tiesiog. Nu, mepsas labai gražiai dirba. Biški akmenis atsitrenkė. Jaučiu, gal reikės į kokią, jei dar turėsiu laiko, į kelionės pabaigą. Gal kokį fishing turą pasimti. Gal tada pagausiu kažką. Kai su profui žvejosiu. Nu va, gražiai dirba, net sukti nereikia. Bet kas iš to darbo, jeigu čia žuvis nestovi? Ne, nelabai čia nais gera vieta. Per didelį ir stambus akmenis, tai čia aš pro jais nepratrauksiu, čia nėra tokio basinėlio, kad žuvis susistovėtų. Jo, sakau, nepusti idealu. Ten gal ir pavyktų kažką įkirsti. Čia kažkaip nesusidaro šitoj pusėje tie basinėliai. Na, dėje, negaliu labai ilgai užsibūti, nes jau tuoj 8, o nuo 10 vakaro komendanto valanda. Ir jau kaip ir negalima būti keliuose. O aš dar noriu pasidaryti lengvą vakarienę čionais kempinge. Ir tada palikti kempingą ir važiuoti tiesiai prie Pujehoje ugnikalnio. Iki kurio dar kelio yra apie 1,5 valandos. Taip kad, nu, šiandien tokia žvejyba. Bet žinau, kad jūsų taip pat yra nemažai žvejų ir Lietuvoje jau po truputį pavasaris įsibėgėja. Tai žiūrėkit, noriu jūsų paklausti, ar jūs norėtumėte, wow, kad ar jūs norėtumėt gauti nuolaidos žuklys LT. Aš tada pabandyčiau sukomunikuoti, vis tiek jie yra mano draugai iš toj kelioniai. Ir gal pavyktų gauti jums 20 ar kiek procentėlių nuolaidėlę.
gal kam reikia kokių mepsiukų ar įrangos atsinaujint. Tai jeigu norit, parašykit komentaruose noriu. Ir žiūrėsim, koks bus žvejų susidomėjimas. Ir tada sukontaktuosiu ir duosiu jums žinoti. Jei man nesiseka žvejyboje, tai bent gal jums pasiseks. Makaronai su padažiuku. Šiai padažas skirtas, kaip suprantu, mėsai. Kažkoksai karne. Bet aš mėsos neturiu, nes čilėje nėra mėsos konservų. Tai bus gerai su makaroniukais. Kai buvau Santjage ir pirkau tos skardinės, aš šiandien tikėjus, kad bus mėsa. Pasirodo, prisipirkau pirmą pilną visokių padažų skardinių. Tai panašu, kad su kuo aš galiu išnaudoti? Su makaronais, su ryžiais. Ką aš žinau, su kuo dar? Nu viskas. O šiaip kažkokios mėsos, tai be šansų. Trusme, tu gali mėsos gabalą nusipirkti ir dar kažką, bet konservuose tai nieko, visiškai. Tai tas labai keista. Todėl mano pagrindinis racionas yra makaronai. Nebijokit, man makaronai skanu, tai galiu valgyti visą kelionę. Ir dar kitą kelionę. Makaronai good. Nu, skonis neblogas, bet jeigu dar būčiau biškį sūrio uždėjęs ir palydęs, būtų super. Ateities receptas bus. Taip sugebėsiu išnaudoti savo skardinės, kurios užima pilną vietos mano mašinai. Pujekuje. Pujekuje arba pujekuje. Įvairiai čia tarė. Pujekuje. Vulkanų. Nu, gal šį kartą nei akmenis skraidys, nei reikės lipti vertikaliom sienom. Jo, tai va tas Čaiteno ugnikalnis, tai toksai paprasčiausias, bet kaip su seneliu šiandien šnekėjom ryte, turbūt krateris vienas įspūdingiausių ir gražiausių. Nes, nu, žiūrėtai, likusie krateriai, jie gražus, bet, nu, to prasme, tai apsnygia, tai dar kas nors, o tas tai grinai toksai rūkstantis. Nu, ir Vilarikos turėtų būti įdomus krateris, nes jisai tikrai gyvas. Vilarika bus ne šitas dabar, bet dar kitas ugnikalnis. Tai irgi už poros dienų. Tiesiog skaitosi aktyviausias ugnikalnis visoje Čilėje. Ir jis visą laiką rūksta ir sakė, vietiniai, jeigu pasiseks, gali net pamatyti lavos apačioj kunkuliuojant. Tai turėtų būti įdomu. Svarbiausia oro užgaudyt. Jeigu užgaudysiu, bus super. Vakar reiškia tamsus objektyvas. Žiauriai tamsu. F4. Būtų koksai 1.8, tai čia šviesų viskas būtų. Gaila, Fuji's neturi F1.8 tokių objektyvų. Su normaliu zoomu. Atsirinkau. Čiau, kempingėlė. Iš tiesų žiauri, fainas kempingas, labai gera strateginė vieta, nes aplinkui galima labai daug apvažiuoti. Ir kalnų, ir ežerų, tai kas jei važiuosi, tai šitą kempingėlį rekomenduoju. Na, o man ir jums laikas traukti, ieškot naujų iššūkių. Žiūrėjau, blemaškį žiūriu, kad kuro jau visai nedaug. Tai biškį į šoną nusakau 10 km užspilti. Na va, 9.79, na, čia koks 9.3 centai. Man reikia visą laiką 9.5 pilti. Nu, tarus netaip sakė, galiu ir geresnį, bet šiaip sakė 9.5 nuomos kompanijai. Tai čia gaunas ko apie 90 centų. Kaip kur, Santjage biškį pigiau. Pilnų užspilsim, bus gerai. Nu va, pujekuje. Pujekuje. National Park. Čia turbūt nepavyks man šiandien pravažiuot kažkur. Nes kiek žinau, žinau, sėki. Mokestis yra 10 tūkstančių, 10 eurų, kažkas tai tokio. Ai, ne čia. Ne čia.
čia dar man. Dar man reikia pavažiuoti iki čia. Va čia tai jau man reikia, jau čia gerai, restaurantė. Man čia irgi vardai. Čia irgi vardai. Užrakinti. Nu ką, apie jau viską čia aplinkui. Dviračio neišrasi. Reikės mašiną statyti kažkur pašoniai. Ir statytis palapinę. Nu ir viskas čia. Daugiau nėra net ką galvoti, nes labai toli nenueisi. Nes su šitos tvaros tas yra šitas El Caule restoranėlis. Ir nuo jo kaip ir prasideda treilas. Tai blogiausia atveju, jeigu čionais ryte niekas netidarys, tai peršoksiu tvorą ir pradėsiu žygiuoti nuo čionais. Tai nu realiai 500-700 metrų ilgesnis treilas gausis man. Nes jo, tenais netoli tos trobelės žmonės pasistato mašiną, tada pradeda haiką. Plius dar rytoj sekmadienis, tai irgi čia neaišku, kaip kas dirbs. Tai metu tą mašiną į šoną. Ir statomės namus. Nu štai, savai ultra pastatyta. Mašiną tai pastačiau lygiai grečiai keliui. Ai, galvoju, važiuos policija, dar kas nors čia. Bent automobilis kažkiek pridengs palapinę, just in case, nes niekad nežinai. Šiaip tais atvažiavau jau po 11, nors karantino tos komendanto valandos nuo 10. Nu, kai kur sako nuo 11, nežinau, kuo čia skiriasi. Bet kaip ir niekas nestabdė, tai keliu irgi netrukdys, jeigu kažkas važiuos. Tai taip ir paliks turbūt. Nesitikiu, kad čia kažkas 6-7 ryto sekmadienį rytoj atidės tų vartų atrakinti to restoranėlio, tai turbūt, kad šoksiu per tvorą ir pradėsiu rytoj taip žygį. Palapinę tik susirinksiu ir mašinį mėsiu. Ai, beje, važiuoju, dar tik išvažiavau iš kempingo. Stovi du patruliai, visas mašinas stabdo, nu, turbūt ruošiasi tai komendanto valandai, nors dar buvo 9 vakaro. Atsidariu langą, kažką pradėjo ispaniškai. Sako, you speak English. Nusišypsojo. Per kaukę net matėsi, kaip šypsosi. Sako, let's go. Laisvas gali varyti. O visus kitus stabdo ten kažką, kvočia, kur čia važiuoji panašiai. Aš tiesiog paklausiu, aš neka angliškai. Okei, važiuok, laisvas. Nu, matomai, turistams yra išimčių. Karvutė smūkė. Mašina palikelė, palapinė palikelė, kaip priklauso. Va, norėjau šiaip statytis po žoliukų. Va, tikrų tikriausias ąžuolas. Viskas normaliai, bet pasižiūrėjau, kad čia ta žemė tokia nelygi. Tai va, bičiuliai, tokios tokelės, ką rytoj susitiksim ant ugnikalnio. Tikiuosi, viskas bus gerai. Na ir jeigu norim, kad kanalas auktų iki 100 000, tai reikia, kad kiekvienas iš jūsų padėtų po laiką ir parašytų po komentarą. Tada kyla engagementas, tada geri algoritmai ir automatiškai YouTube'as rekomenduoja labiau tokius video. Tai kas netingit, pasistengit, labai ačiū jums. O aš einu ilsėtis ir simiegot. Nors kiek čia to miego? 6 valandas. Bet man užteks. Gerai, šaika. Čiau.